Sveiki, mėlyjeji. Šiandien jūs noriu pakviesti į tokį paslaptingą ir viliojantį teatro pasaulį, kur susitiksime su aktore ir poete Birute Mar. Mūsų laidos herojė įsitikinusi, kad kūryba yra Dievo ieškojimas ir kūrimas per jį. Birutė Marcinkevičiūtė, o dabar jau tiesiog Birutė Mar, gimė Kaune. Aktoriaus meistrystės paslapčių sėmėsi prie Nevos, tuomečio Leningrado teatro muzikos ir kino institute. Tačiau vien tuo jos profesinio tobulėjimo kelias neapsiribojo. Suviliota rytų kultūros jis stažavosi Japonijoje, kur domėjosi šokio ir teatro meno subtilybėmis. Na, o Lietuvoje dar studijų metais mūsų herojė debiutavo Lietuvos rusų dramos teatre. Taigi ir pokalbį pradedame nuo to, ką net ir daug mačiusiam ir daug keliavusiam meno pasaulio atstovui reiškia namai. Jau būtent namais ji, kaip ir daugelis kitų aktorių, vadina sceną. Dabar šiame teatre, į kurio sceną pirmą kartą išėjo dar pačioje aktorinės veiklos aušroje, po kelių dešimtmečių pertraukos ji pristato savąją Dostojevskio viziją. Aš jau pati buvau pamiršus, jau taip seniai tai buvo, kažkaip ir šitą teatrą buvau pamiršus ir kai pradėjau, pradėjom repetuoti, pradėjau lipti tais laiptais ir ateinu ir tie patys siuvėjai dar dirba ir dar žmonės kai kurie ir atrodo, jie praėjau virš 20 metų ir iš tikrųjų tada pagalvojau, čia grįžtu kaip namo, iš tikrųjų, nors niekada čia ir nebuvo, taip tarsi tada tie namai. Ir aš tada dar nebuvau baigus, dar mokiausi Sankt Peterburge ir tada toks režisierius Andrėjus Maksimovas iš ten statė Vilniuje spektaklį ir jis mane pakvietė, aš dar, man atrodo, 3 kurse buvau. Ir taip čia atsiradau, iš tikrųjų, ir tas teatras šitas, toks kaip prisimenu, iš tų laikų, dar kai mokiausi Peterburge, kai tu mokaisi, studijuoji, tu įsivaizduoji taip idealiai tą teatrą, kad tu čia ateisi ir jau čia kažkaip viskas bus toks kaip pasaka, jau tai, ko tu sieki, jau čia ir bus. Ir tada prisimenu, atvažiuoju šitą rusų dramos teatrą, o mes ten dirbom dieną naktį, kaip studijų metais. Ir čia visi taip ramiai vaikšto, kažkaip čia to režisierius nelabai klauso, čia, buvo toks keistas jausmas tada, kad kažkaip ne to laukiau, kažkaip ne to tikėjausi. Toks pirmas kažkoks buvo, atsimenu. O tas namų jausmas, kaip jūs sako, tai iš tikrųjų turbūt visiems žmonėms, kas dirba teatre, čia galima, nežinau, kokią psichologinę studiją apie tai parašyti, bet visi turbūt ilgisi tų namų, nežinau, bent jau aš tai dažnai tą patiriu ir man labai artimos režisieriaus Rimo Tumino mintys, jis vėl sako, teatras tai mūsų turi būti namai ir visada yra tas ilgesys tų namų, tu ateini ir tu kažkaip susitinki su tai žmonėms, su kuriais tu dirbi ir iš tikrųjų tas teatre, tas buvimas kartu, kol tu repetuoji spektaklį, kol viskas vyksta, jisai tikrai sukuria tokį stebuklą kažkokį, tu tikrai, tai pasidaro taip artima viskas. Ir ta iliuzija, paskui spektaklis baigėsi, premjera įvyksta ir jau tu kažkaip jau, čia buvo namai, buvo tikrai namai, tos dvasios kažkokios, nežinau, tos tavo svajonės, dvasios turbūt, nes vis tiek čia teatre visi kalbam apie tos svarbiausius dalykus, apie ką gyvenime ten kasdienę kalbi. Ir tas tada lieka tokia tuštuma visą laiką, tas ilgesys namų man, jau vėl statai spektaklį, ta grupė aplink tave ir jau jautiesi. Bet turbūt, tie namai taip ir yra, kažkokie tie tikrai namai, mes visada jų ilgimės. Teatras tai kaip metafora tokia. Birutė Mar tikriausiai žinomiausia Lietuvoje, o ir didžiausią pripažinimą pelniusi monospektaklių kūrėja ir aktorė. Teatre jau įprasta, jog šį žanrą išbando retas. Monospektaklis reikalauja ypatingo susikaupimo, o svarbiausia, jog vaidinant nebus galimybės atsiremti į scenos partnerį. Birutė Mar sako, kad jos kūrybos vizitinė kortelė tapusi monodrama buvo užkoduota dar iš vaikystės.
kiek čia dėsningumo, kiek atsitiktinumo, tai net aš pati nežinau ir kažkaip viskas, dabar jau atrodo savaime atsitiko, bet kai tai pradedi galvoti, tai turbūt viskas prasidėjo nuo to, kad aš mokiausi muzikos. Aš baigiau Kauno Juozo Naujalio meno mokyklą ir grojau fortepijonu. Ir mano tokia sena svajonė dar iš vaikystės buvo, mano draugė, klasės draugė grojo smuiku. Aš labai norėjau groti smuiku, bet kažkaip tėvai jau pasakė, nupirkom fortepijoną ir viskas. Ir aš dar prisimenu tą, kai aš po pamokų labai jos prašydavau, aš pasimdavau jos smuiką ir grodavau. Tai aš tą jausmą iš tikrųjų prisimenu, kai tu atsistoji, tarsi publika ten ir tu groji, nes man atsimenu su fortepijonu visą laiką buvo tas, kad aš sėdžiu čia ir net kai koncertai būdavo kažkur žiūrovai ten, o tu nusisukus. Man tas jausmas kažkoks, kad atsisukus, visą laiką buvo, kad aš noriu stovėti atsisukus, kažkokia magija, to bendravimo su žiūrovais. Ir turbūt tai, kad aš mokiaus muzikos ir baigiau, aš Naujalio mokyklą, 11 metų atsimokiau, tai turbūt tas ir atvedė, man atrodo, į tą tokį solo žanrą, nes buvau taip įpratus dirbti, buvau įpratus visą kūrinį sugroti, visą kūrinį pati. Nors, kaip pas mus tam europietiškam teatre, tai nėra tradicija, bet turbūt neatsitiktinai mane Dievas ir į Japoniją išsiuntė, nes aš mokiausi Japonijoje japonų tradicinio teatro metus, jau baigus Peterburgą vėliau, ir staiga ten pamačiau tą kitokį teatrą, kur aktorius yra solistas, ten tokia kaip tie jų tradicinis teatras, kaip operos, ten ir kabuki, ir sėdi choras šone, ir tas choras pritarė, o jisai pasakoja istoriją, solistas. Ir galvoju, va, čia tai įdomu. Ir tada grįžus iš Japonijos, aš tą savo pirmą monospektaklį ir sukūriau. Tai tokia, gal vidinis buvo toks vedimas. Kitas vedimas tai buvo, aišku, tas aktoriaus gyvenimas, aišku, nes aš grįžau į Lietuvą, tada pilna ten svajonių. Jau ten Peterburgė galvojau, jau čia būsiu žvaigždė, jau ten ir į kiną kvietė ir net būčiau jau pasilikus teatre, jeigu ne nepriklausomybė. Tada, kai jau 91 metais, man atrodo, jau niekam nekilo net minčių, kad tik grįžti į Lietuvą ir sugrįžau. Ir tada Vaitkus mane pakvietė į Nacionalinį dramos teatrą, jis tada dirbo, dar Kaune pastačiau režisūros diplominį spektaklį. Ir tikrai susiduriu, ten buvo didelis miestas, Peterburgas, tiek teatrų, tiek galimybių. Ir tas toks, kaip maža miestelė jaučiuosi. Visi aktoriai viens kitą pažįsta, visi, maždaug, ko tu čia grįžai, tai ir taip čia daug. Ir aš taip kažkaip kokius 5 metus vaidinau, ten vieną vaidmenį, kitą, žaldokiniai pradėjau vaidinti, tokius kažkokius vaidmenis, kurie man viduj, aš tokia buvau mergaitė, visa tokia lietuvaitė dar ilgais plaukais. Ir tokius ir vaidinau, tokias mergaitės, o jaučiu, kad viduj ten tiek visko kaip bomba, jau sprogti turi kažkas ir kaip, kur visą tai sudėti, ir eilėraščius rašiau ir jau kažkaip. Ir tada taip ir atsitiko. Tas pirmas mano spektaklis, Žodžiai smėly, pagal Beketo pjesę Laimingos dienos. Vienu didžiausių pasirinkto žanro privalumų Birutė Mar įvardyja laisvę. Tai galimybė laisvai pasirinkti ne tik temą, autorių, bet ir įgyvendinti visas savo idėjas. Čia ir aplinka daro mažai įtakos. Kaskart lipant ant scenos ir savo kūrybą dovanojant žiūrovams, monospektaklio aktorius turi unikalią galimybę lyg iš naujo, lyg vis kitoje aplinkoje sukurti mažą stebuklą. Tačiau tokia laisvė ateina tik su laiku. Ta laisvė reikia išsikovoti iš tikrųjų, nes dabar aš jau galiu sakyti, kad gal tikrai jau noriu suvaidinti Salomėją Nėrį, kursiu spektaklį apie ją, bet iš tikrųjų tai tam reikia tokios drąsos, kurios savy dar turi labai peržengti kažką, kad tai išdrįstum. Ir nes tikrai kaip aktoriaus profesija noriu suvaidinti ten Džiuljetą ir niekas manęs nekviečia ir aš jos niekad nesuvaidinsiu ir pasensiu nesuvaidinus, o aš jau kažkokią tokią įsikovojau tą teisę, kad aš noriu suvaidinti tą personažą, bet tada gerai, jeigu nori, tai tada ir pasirašyk pjesę, tada turi įdėti daug darbo, kad tai įvyktų, nes iš tikrųjų, tai nėra lengva parašyti savo pjesę, nes ir aš jau per šitus metus daug ko išmokau. Išmokau parašyti pjesę iš tikrųjų, parašyti tai, nes turi ir labai save gerai pažinti ir dar iš vis aktorystėje man turbūt aš pasirinkau šitą profesiją, kad
aš tokia buvau labai uždaras vaikas, labai nemaištaujantis, tokia gera mergaitė. Ir vat, man tokia galimybė, aš pagalvoju, būti scenoje, peržengti tas savo ribas kažkokias, peržengti. Vat yra daug tų personažų tavyje, aš tai po kiekvieno naujo spektaklio suprantu, kad ir tai yra visiškai kaip ir atstumta, visiškai dar nepažinta, ir aš taiga suvaidinu, pavyzdžiui, Unę, man ypač Unė buvo svarbi. Ir va ta visa, kaip Unės, tas moteriškumas, tas gebėjimas žaisti gyvenime, aš galvoju, ir manyje atsiranda po truputį. Tai man tai yra labai svarbu, vat kiekvienam naujam spektakliui ir personažė. Ir iš tikrųjų monospektaklis, nes tai yra spektaklis apie tą žmogų, apie tą personažą, nes kai yra didelis spektaklis su daug aktorių, tai kartais tu ten, jeigu vaidmuo kažkoks, tu ten funkciją atlieki, gali ten ją atlikti ir gyvai, ir gerai, bet vis tiek. O čia tu gali sukurti žmogaus likimą. Gali visas tas jo pusės taip kažkaip patyrinėti. Ir tada tai yra laisvė. Ir aš pagalvoju, kad man iš tikrųjų monospektaklis tai labiausiai dėl tos laisvės. Kad kai aš jau taip peržengiu savyje ir kai išeinu į sceną, tada aš patiriu tą džiaugsmą, kad aš kažkokį žingsnį žengiau link to savo vidinės laisvės. Ir kaip įdomu, nes tai jaučia žiūrovas. Jie kažkaip, man atrodo, tą patį patiria. Jie žiūrėdami tas savo ribas kažkaip, ir daug kas apie tai sako, peržengia. Tarsi tu jų tą širdį kažkaip tai, kas giliai paslėpta, dažnai užkabini ir labai svarbu man, tai kažkaip labai brangu. Su savo repertuaru Lietuvos monospektaklių primadona, dažnai vadinama Birutė Mar, jau prikaustė daugybę žiūrovų dėmesį. Ji laukiama viešnia įvairiuose festivaliuose Lietuvoje ir užsienyje, kur visada apdovanojama ir žiūrovų, ir kritikų dėmesiu. Taip stebuklingai kažkaip gavosi. Aš visiškai nesitikėjau to. Nesitikėjau net kažkaip, kad su savo spektakliais galėsiu apvažiuoti tiek šalių. Mes jau ten paskaičiavom, ta mūsų maža trupė, mes jau virš 30 šalių apvažiavom. Ir toks kaip likimas, nežinau, nes kitas gali padaryti tą spektaklį, va tu čia kažkur ten ir vaidinsi, bet taip kažkas pasirodė universalaus, turbūt nežinau, nes aš taip, va niekad visą laiką nuvažiuoju ir visi kažkaip bet kokioj šaly, net į pačią ten egzotiškiausią kartai šalį ir tu tada supranti, kad va tas to širdies, turbūt vibracijos, kas yra monospektaklį, tu labiausiai gali tą širdim kalbėti, nes jau pas mus tas režisūrinis teatras dažnai aktorių padaro tokių, atlikėjų. Ir tai yra kažkaip universalu ir iš tikrųjų mane tos kelionės visos, tai aš pagalvoju ir profesinė prasme, ir žmogiška prasme, kaip sakau, jau turbūt per šitą vieną gyvenimą kelis nugyvenau, tokią patirtį iš tikrųjų jos duoda kelionės. Nes atvažiuoju, dabar prisiminiau, pavyzdžiui, kokią Kolumbiją atvažiavom, rodžiau ten meilužį. Ir staiga susiduri, vaidinom tą spektaklį, ten teatrai, ten karšta, tai visos tos tokie namai visi ten nėra net pamatų, ten katės laksto. Ir ateina tokia publika, kurie gyvena visiškai kitokį gyvenimą, kurie reaguoja, kurie gali garsiai juoktis. Ir staiga vaidini tokio aplinkoje ir žiūri, tu pati keitiesi, tu pati, tavo personažas pradeda su tai žmonėm gyventi kažkaip. Paskui atvažiuoja į kokią, atsimenu, Taivaną, kur žiūri ir salėje mirtina tyla, mirtina ir galvoji, ar jie ką nors supranta ar ne. Ir paskui plojimai atsistoja ir jie tryp tada pradeda gale spektaklio. Tokie žmonės, kurie visiškai nereiškia emocijų. Ir pamatai tiek, tiek žmonių, tiek reakcijų, tiek kažkokių visokių kultūrų. Labai, labai įdomu iš tikrųjų. Apie herojų paieškas paklausta mūsų pašnekovė sako, kad atėjimas prie jų dažnai būna nevalingas sprendimas, lyg kažkas iš aukščiau pastumėtų. Pavyzdžiui, prie Salomėjos Nėries atvedė Viktorija Daujotytė, nes kadangi aš daug skaitau rašytojų sąjungos renginiuose, šiaip, kaip kur nors pakviečia skaityti, labai mėgstu. Ir taip, ta knyga Salomėjos Nėries ruduo, aš vėl per pristatymą ten, man regis, skaičiau ištraukas ir staiga supranti, kad, galima čia būtų kažką padaryti, spektaklį. Unė Babickaitė irgi taip pat išėjo Unės prisiminimų knyga.
mane pakvietė paskaityti ištraukas ir staiga skaitau, oho, kokia asmenybė. Net tada dar kaip čia visą tai, dar nežinai, net jos gyvenimo gerai nežinai, bet vienu tų kelių fragmentų taip kažkas ir atvedė. Prie Dostojevskio vat irgi. Staiga, aš jau seniai, man Dostojevskis tai buvo toks, kaip ir mokytojas. Nežinau, mums visada sakė, aš dar kai mokiausi Peterburgė, labai gerą turėjau profesorių režisūros, ypač Mar Sulimovas. Jisai buvo ir Mar, net jo vardą pasirinkau, kažkaip pasitrumpinau savo pavardę. Jisai buvo kazachų tautybės, toks žinomas režisierius tais laikais, disidentas, ten jo nelabai teatre. Jis toks intelektualas labai buvo ir jis visą laiką sakydavo, kad prasmė yra teatre tyrinėti žmogų. Tyrinėti žmogų, bet kokio spektaklio prasmė. Negalvoti apie tos kažkokius ten, oi, kaip aš čia pastatysiu įdomiai, bet kiek tu tą žmogų giliai pažinsi ir tada, sako, niekada ta profesija nepasens, sako, su kiekvienu spektakliu galėsi augti, keistis. Ir Dostojevskis jam buvo toks, kad mes tik pagal Dostojevskį dažniausiai statėm ištraukas. Ir aš ten ir vaidinau, ir stačiau, ir vis galvojau, kada nors reikia kažką pagal Dostojevskį sukurti. O laikas eina ir kažkaip dabar jau ir ta rusų kultūra nutola ir visko tiek daug ir kažkur tai liko giliai. Ir staiga taip praėjusį rudenį pakviečia į festivalį, į Dostojevskio festivalį, paskambina iš festivalio ir sako, ar negalėtum tu kažką sukurt pagal Dostojevskio, buvo mėnuo likęs. Ir staiga prisimenu tą savo seną svajonę ir tada taip tą pačią dieną atsimenu, ateina mintis angelai. Galvoju, ką tai reiškia angelai. Ir paskui ateina Dostojevskio angelai, gal pavadinimas atėjo pirmas. O aš iš tikrųjų vaidinau ir Jono Vaitkaus spektakliuose pagal Dostojevskį, vaidinau Falalėjų berniuką Stepančikovo dvare, vaidinau Matriošą Demonuose. Ir aš tada atsimenu, galvoju apie tos žmonės angelus. Kaip pas Dostojevskį yra tokie žmonės angelai, kurie vaikščioja šitą žemę kitokie negu kiti. Ir tada galvoju, reikia tą scenarijų parašyti apie tokius žmonės. Ir pirmasis galvoju, tai bus idiotas, kunigaikštis Myškinas, Nastinka iš Baltų naktų, tokie, kurie pirmie atėjo. Bet paskui galvoju, angelai, tai yra ne tik tai. Pas Dostojevskį tas angelas, kaip ir žmogus angelas, yra tokių pas jį herojų, kurie tą angelą ir labai giliai atstūmė. Pavyzdžiui, ir atsirado spektaklį Stavroginas iš Demonų, kuris visą gyvenimą atstūmė, jisai išprievartavo tą Matriošą mergaitę, jinai paskui pasikorė ir jis visą gyvenimą tai jo nepaleidžia. Ir tada ta angelo savoka tokia kažkaip, ir iš vis tada pradėjau kažkaip apie tą spektaklį galvoti, kad kiekvieno žmogaus viduje yra tas angelas kažkoks, ta mūsų dvasia, kuri... Ir žmogus, mes norim ją būti, mes norim gal grįžti į tai, gal mes į ten ir grįšim tikriausiai. O šito žemėje mes kiekvienas vis tiek einam tokiais keistais keliais savo. Negalim būti to angelu, mes vis tiek teikiam skausmą, nors ir to nenorim dažnai. Mes labai sunku save pakeisti kažko, jeigu tu esi, labai sunku save pakeisti iš tikrųjų. Tai ir apie tai, tas spektaklis taip ėjo gilyn, mes su kūrėjais. Mano čia visais draugais, kompozitorium Antanu Kučinsku, dailininkė Kristina Norvilaitė ir mano tokia režisierė, choreografė Sigutė Mikalauskaitė, su jais taip apie tai kalbėjomės, taip ir kažkaip viskas atsirado, tas scenarijus ir pati idėja. Dabar trumpa atokvėpio minutė, ji praeis tikrai greitai, neperjunkite kanalo. Mes netrukus sugrįšime. Aš dažnai taip galvoju, kodėl žmogų gąsdina, kodėl nori, kad jis išsigąstų, kad bijotų. Ir man kažkaip labai neramu, ir kad tai pradeda daryti teatras. Tęsime laidą. Menininkė Birutė Mar, su kuria susitikome prieš pat jos naujausios premjeros repeticiją Lietuvos valstybiniame Rusų dramos teatre, tikrai išsiskiria savo monospektakliais įtaigia, asketiška,
poetiška ir labai išraiškinga kalba. Su Birute Mar susitikome Lietuvos valstybinėme Rusų dramos teatre, tačiau ypatinga ne tik vieta, bet ir laikas. Pokalbiui menininkė mus pakvietė savo spektaklio Dostojevskio Angelai antrosios premjeros dieną. Taigi pašnekesiui pasirinkus erdvę, kurioje jau pamažu dėliojamos dekoracijos, pokalbis nukrypsta apie tai, kas jos lauks po kelių valandų. Tai yra scena, žiūrovai, premjeros jaudulys ir visa kita, kas yra neatsiejama aktoriaus profesijos dalis. Visgi šį kartą to jaudulio daugiau nei įprastai. Dar kadangi spektaklis visai naujas, visada, kai spektaklis tik įvyksta premjera, antras spektaklis būna sunkiausias paprastai aktoriui po premjeros, nes per premjerą, kaip mes sakom, toks kaip ir tu pagimdai tą spektaklį ir jau lauki tos pačios žiūrovų reakcijos, o antras visada būna visiškai kitoks spektaklis. Ir tai taip jau iš ryto pradedi po truputį įdinėti, bet visada aš ten kažko ypatingo nežinau, nedarau, tiesiog taip, kai pradedi tą tekstą kartot, ateini į čia, pasižiūri, kažkaip viskas po truputį tave įeina ir ta erdvė ir kokios dar porą valandų pradedi grimą darytis, po truputį. Šitas spektaklis yra nelengvas, nes aš vaidinu 5 personažus, tai tokio reikalauja visiškos tokio vidinio lankstumo, minkštumo, kad greit galėtum persikūnyti. Sunkiau negu vaidinti vieną iš tikrųjų. Kiekvieno menininko pasaulis kitoniškas, šiek tiek uždaras ir su savomis tradicijomis bei ritualais. Birutė Mar prisipažįsta, per kūrybinio gyvenimo metus teko išbandyti ne vieną mažą ritualą, kuris padėtų susikaupti, pasiruošti scenai ir geriau įsijausti į vaidmenis. Tačiau laikui bėgant kito ne tik jie, bet ir pats meno suvokimas. Dabar jau suvokiu, kad iš tikrųjų menas tai yra toks, kažkas per tave kalba. Tu išeini į sceną, bet ne tu, tai esi, aš jau tikrai, kažkaip pasitikiu tom aukštesniem jėgom ir visą laiką dabar nežinau, meldžiuosi, ta savo malda tokia, kad per mane, kad visi žmonės, kad kažkaip, kad būtų, kad jie išeitų, kad jie apie kažką pagalvotų, kad jie kažką prisimintų, kad jie suprastų, pajustų tą akimirkos džiaugsmą, paleistų savo skausmą. Aš taip meldžiuosi prieš kiekvieną spektaklį. Kad juos ir mane pačią, kad man duotų jėgų. Nes dažnai būna, irgi suprantu, anksčiau atrodė taip svarbu, apie ką spektaklis, dabar suprantu, kad dažnai žmonės, pavyzdžiui, sako, kažkaip kitą dieną buvo ramu po tavo spektaklio, kažkaip suprantu, kad yra, tas, kaip mes tai vadindavom, kaip sakė, svergzadačia Rusijoje yra uždavinys ir virš uždavinys. Tas svergzadačia tai yra tas, kad žmogus pasijustų turbūt ramus, kad jis pasijustų šviesoje. Tas toks išėjimo į sceną prasmė tavo. Kažkaip jį sušildyti, nes jis ateina čia šilumos. Rytų filosofijai neabejinga kūrėja, jos motyvų įpina ne tik savo statomuose spektakliuose, bet ir kasdieniniame gyvenime, komunikuojant su aplinka. Dvasinių ieškojimų poreikis jos mintise gimė prieš 14 metų ir būtent jie tapo didžiausiu gyvenimo pokyčių šaukliu. Ašgi kokią 8 metų važinėjau, parašiau knygą Cinamonų kvepiantys namai, tai mano ta knyga ir yra tokia kaip ir sudėta visą tai į tą knygą. Dvasinių ieškojimų mane kažkaip atvedė irgi turbūt tos aukštesnės jėgos, kai man buvo apie 30 metų. Aš su draugais išvažiavau į Indiją ir paskui ten važiavau, paskui susipažinau su Jurga Ivanauskaitė ir į Tibetą važiavau ir į Nepalą ir į tas šventas vietas ir labai daug, kad tos kelionės pakeitė iš tikrųjų ir atvedė prie šito suvokimo, visai kitokio meno suvokimo, to savo prasmės, šitokio gyvenimo. Anksčiau buvo toks, atsimenu, anksčiau kaip iš vis galvoju, jaunystėje visiems svarbu pasiekti, svarbu padaryti, svarbu tas rezultatas. Paskui ateina toks laikas gyvenime, kai tu matai, kai pradedi giliau galvoti, kokie vis dėlto, kodėl mes iš vis čia esam, kodėl atsitinka kažkokie įvykiai, kodėl vienas laiming, paskui staiga kažko netenki ir ta visa mūsų būties prasmė, kodėl mes čia taip kankinamės visi šitoj žemėj kartu,
tiek džiaugsmo ir tiek skausmo ir kodėl vienas taip, kitas, žodžiu, šitie klausimai atveda prie savęs, iš tikrųjų, ieškoti savęs ir tada jau kiekvieno kitas kelias. Vieni į Indiją važiuoja, kiti, kaip sako, jau į gamtą važiuoja, kiti ten paveikslus tapo. Ir mane į tą Indiją iš tikrųjų, ir ne iš karto aš suvokiau, iš pradžių, aišku, važiuoja, egzotika, čia visai, ir daugelis žmonių kažkaip ir pasilieka tame, kad va dabar jau būsiu budistas, va dabar jau būsiu, kažkaip aš taip įdomiai apkeliavau visas tas kultūras ir tarsi vėl grįžau į tai, kas svarbiausia, ten kažkaip į tą esmę, kad iš tikrųjų tų religijų visai nesvarbu, kokia religija ir koks tikėjimas, bet svarbu ta šviesa, iš tikrųjų, kaip Dostojevskis irgi šito spektaklio pabaigoje, aš sakau, kad Bog взял семена из миров иных, tai Dievas pasėjo šitam pasaulyje nuo pasaulio sėklas ir jeigu tu ir kiekviename žmoguje tą sėklą pasėjo ir jeigu tu tai atstumi, tai tada tu tampi nebe žmogumi. Tai va tas kažkaip ir ta Indija visa, aš ten daug ir važinėjau ir daug tų įspūdžių, bet prie to ir privedė, kad iš tikrųjų ir savyje turi siekti tos harmonijos, šviesos, labai paprasta viskas, nėra ten nieko sudėtinga, kad savyje tu turi to siekti ir dar, kadangi aš galiu rašyti, aš galiu būti scenoje, aš galiu tai dar ir kitiems žmonėms tai perduoti, kažkaip vesti juos į tai man labai svarbu. Birutė Mar ne tik aktorė, režisierė bei choreografė, jos gyvenimo dosjė taip pat yra ir žodis rašytoja. Bibliografijos raše 2 poezijos rinktinės, esė ir dienoraštis. Taigi, kokių naujų spalvų menininkė atranda į rankas paėmusi plunksną ir kokias naujas erdves jie atveria atsitraukdama nuo scenos. Birutė prisipažįsta, jog tai lyg leidžia atitolti nuo vaidmenų ir pabūti tiesiog savimi. Rašymas tai man kitas gyvenimas, visai kitaip viskas, nes rašymas visada man buvo toks daugiau, aš taip kaip pradėjau rašyti jau mokykloje eilėraščius, paskui tos pirmos knygos aš iš pradžių net nerodžiau, toks, niekad negalvojau, kad čia net profesija, toks rašiau savo, va ten aš taip pabūsiu savim dabar, be jokio vaidmens. Paskui kažkaip po truputį tu išmoksti, iš tikrųjų kaip ir kiekvienos profesijos turbūt. Ir taip jau tada žinai, kas profesionalu, jau tada taip gali jausti, kaip sakant, tekstą sutvarkyti. Ir man tai toks visada buvo, aš dabar nueinu į save, toks dabar. Ir dažniausiai rašau, išvažiuoju kažkur kelioniai. Ir tai tokia kitokia visai laisvė iš tikrųjų, man scena duoda didesnę laisvę. Rašymas, palyginus su scena, iš tikrųjų tikrai, kai tu parašai knygą, tai duoda tokį, parašei tu ją, bet su rašymu yra, kad tu niekad labai sunku jausti atgalinį ryšį. Ir dažnai rašytojai, kartais tu jį iš tikrųjų, kai susitinki, kai skaito, kai ten sutinki žmogui, sako, aš skaičiau jūsų knygą, pajunti, bet scenoje tu tai pajunti kiekvieną vakarą. Ir aš jau pripratus kažkaip tą apykaitą žymiai dažniau patirti. Už tai tas rašymas toks daugiau savyje man lieka, bet tik dabar, paskutinės, aš irgi po Indijos, kaip įdomu, po Indijos laikotarpio pradėjau rašyti knygas vaikam. Parašiau jau paskutinės mano 3 knygos yra vaikams ir su vaikais tas atgalinis ryšys yra iš tikrųjų didesnis, nes kviečia į mokyklas, į darželius, vaikai stato spektaklius pagal tavo knygas, vaikai tave apsikabina, jie visiškai kitoks, ir kažkaip tas vaikų literatūra labai man irgi, pagalvoju, labai prasmingas dalykas, nes tie vaikai, jie viską širdim. Suaugusiam tu turi kažkaip viską užkoduoti, viską intelektualiai, viską, o vaikam gali parašyti taip tarsi tarp eilučių apie labai svarbius dalykus. Ir gal tas toks, atviresnis tas būdas. O pavyzdžiui, kas dėl to, kad tai susijo kažkaip savaime, tai tik dabar man pradeda ta literatūra ir teatras artėti viens į kitą. Nes visą laiką kažkaip buvo knygos savo, čia savo. Ir ta dramaturgija, tai pasirašai, o dabar žiūriu, kaip gerai, kad aš išmokau rašyti. Iš tikrųjų. Nes, pavyzdžiui, spektaklis praėjusių metų Ledo vaikai, pjesė pagal mano mamos daugiausia prisiminimus apie tremtį.
pagal tėvelio ir, tai praktiškai aš tą pjesę jau visai, kaip ir savarankiškai pati rašiau, nes visą laiką aš dar taip tarsi slėpiuosi. Iš pradžių, kai rašiau tas inscenizacijas, dar pagal Margarit Duras meilužį dar bijai, dar nei vieno žodžio savo idėją, dar kažkaip, kad viskas būtų. Dabar žiūrėjau kažkaip laisviau, pradėjau jau galiu parašyti ir savo, ir jau kažkaip modeliuoti tas istorijas. Ir iš mamos istorijos įdėti kažką, kurti jau savo. Tai galvoju, kažkaip pradėjo jungtis jau tos dvi profesijos. Vienas jautriausių Birutės Mar spektaklių tikrais faktais paremtas vaidinimas Ledo vaikai, kuriame režisieriai įsileidžia į savo asmeninę šeimos erdvę. Sibire prabėgo Birutės tėvų vaikystė, todėl gyvenimas ant scenos leido ne tik įamžinti tėvų patirtis, bet ir geriau juos suprasti. Ta Ledo vaikai pjesė, tai iš tikrųjų nebūtų to, aš iš vis toks kažkoks mano toks atsirado gilesnis ryšys net su tėvais per šitą pjesę. Nes aš pagalvoju, nes mano mamos tėvai, mano seneliai buvo, aš jų nemačiau, nepriklausomos Lietuvos mokytojai. Kažkaip aš visas tas istorijas, tėčio tėvai irgi iš Kauno, iš Petrašiūnų, irgi visi 41 metais ištremti. Ir kažkaip aš visas tas istorijas žinojau ir aš tą jų gyvenimą tarsi taip, maždaug žinojau, bet tik tai pati išgyvenus, išgyvenus tą spektaklį, aš kažkaip juos žymiai giliau suprast pradėjau. Kažkaip supratau, kiek jie perėjo ir ką jiem reikėjo patirti ir kodėl jie tokie stiprus. Man dažnai atrodė, kad tarsi jie tokie ir šalti, bet taip pagalvoju, gyvenimas tiek stiprybės, kiek reikėjo stiprybės, kad visą tai pereiti. Tai mano tėvai, nežinau, toks pavyzdys, tai būtent, kad jie niekad nesiskundžia, jie niekad nesako, kad blogai, jam dabar tokia laimė gyventi Lietuvoje, sako, mama, kiekvieną dieną džiaugiuosi. Ir visą laiką taip, kaip aplink girdi, kad blogai, ir ypač po šito spektaklio, kai tu matai, kaip galėjo būti blogai ir kaip gali bet kurią akimirką taip atsitikti, kažkas tokio. Dabar toks pasaulis, bet kurią akimirką gali kažkas, karas prasidėti ar kažkas, ir tada, kaip supranti, kaip iš tikrųjų, kaip jie moka vertinti, kiek iš jų, kad reikia iš jų mokytis. Nes jie tai perėjo. Kol tai nepereini, tai ir, kaip gyvenime viską reikia pereiti, kad suprastum. Na, kas nutinka, kai net ir labiausiai įtemptas ir daugiausiai jėgų pareikalavęs spektaklis baigėsi, kai užgesta rampų šviesos ir aktoriai lieka kitapus uždangos. Mūsų pašnekovė to nei sureikšmina, nei idealizuoja. Jis įsitikinusi, jog kad ir kokia svarbi būtų teatro erdvė, prioritetu tampa kiti dalykai. Todėl po darbo grįžtama prie buities rūpesčių, kurie pas visus labai panašūs. Man labai šita erdvė svarbi. Kažkaip šit teatras svarbu, bet kažkaip dabar irgi ateina jau su gyvenimo patirtim toks laikas, kad pasidaro, gyvenimas tampa svarbesnis iš tikrųjų. Tai, aš kaip, nežinau, visi žmonės įsivaizduoja, kad tas aktorius čia kažkaip tai gyvena tą patį gyvenimą, grįžta namo, išvažiuoja į kelionės. Kokia jūs buitį? Ką jūs mėgstat, ko nemėgstat, kaip jūs gyvenat? Nežinau, labai mėgstu laisvę, labai mėgstu keliauti, labai daug keliauju su draugais ir pati labai, mano gyvenimo dalis didelė, tai yra kelionės. Nežinau, sakau, aš kadangi neturiu vaikų, tai toks, negaliu čia dabar jums pradėti pasakoti apie šeimą, nes, mano toks gyvenimas kitoks truputį. Nevairuoju automobilio, nežiūriu televizoriaus, tokia esu visiškai, gal neturiu ką papasakoti. O dviratis. Važinėjau oranžinį dviračių, labai mėgstu. Aš galvoju, kažkaip, niekad nenorėjau vairuoti, tikrai. Nes vėlai galvoju, visi vairuoja, tai kažkaip nenoriu. O gal būtų taip ir lengviau, susidedi šiek tiek... Tai jau man daugelis tą patį sako, bet kažkaip, nežinau. Nenoriu gal apsikrauti. Aš kaip žiūriu, kaip pagalvoju, kaip man reikėtų kiekvieną rytą kažkur galvoti, kur parkuotis, dar kažkas ten sugenda, kažkas man tas pasaulis toksai.
Apie kūrybą atvirai ir daug kalbanti Birutė Mar asmeninio gyvenimo faktais neskuba dalintis. Štai ir paklausta, ko dar norėtų išmokti, jie atsako paprastai, jog svajoti nemėgsta, o tai, ko nori, pasiekia tuo jau pat ir per daug ateities neplanuoja. Prie savo pomėgių jį galėtų priskirti ir spektaklio žiūrėjimą, tačiau ši laisvalaikio praleidimo forma jau taip giliai kraujyje, jog atsipalaiduoti stebint pasirodymą retai bepavyksta. Kuo toliau gyveni, tuo vis mažiau tu pamatai gerų spektaklių, kas įdomu, nes jų tikrai nėra daug. Ir tose festivaliuose, bet aš kažkaip jau įpratus mokytis iš klaidų, nežinau, kažkaip taip žiūriu, galvoju, va čia taip nereikia daryti, va čia tai gerai yra, bet čia dar to trūksta. Jau taip analizuoju, iš tikrųjų tai ir trukdo. Iš tikrųjų, tai jeigu, pavyzdžiui, teatre trukdo, nes jau tu nebegali normaliai paprastai žiūrėti, priimti. Bet dabar kalbėjom kažkaip ne apie teatrą, tai kažkaip dar irgi grįžta mintis, kad net tie festivaliai man žymiai įdomiau pažiūrėti ne spektaklius, o susitikti su žmonėm festivaliuose. Susitikti su žmonėm, pamatyti kažkokius kitokius žmonės, kitokią kultūrą, kažkokios tos visai kitos patirtis dažniausiai festivaliuose, nežinau. Kvapai, garsai, žmonės, žymiai įdomiau, iš tikrųjų. O pokalbį su Birute Mar šį kartą užbaigėme klausimu apie teatro užduotį 21 amžiuje. Šiuo metu pasaulis siūlo nesuskaičiuojamą galybę pasirodymo formų, interpretacijų, tačiau ar teatras dar gali ištraukti kokį nors kozirį, kuris galėtų nustebinti ir pakeisti nusistovėjusį požiūrį? Anot mūsų pašnekovės, didžiausia jo siekiamybė, kad teatre daugėtų harmonijos. Mūsų politikoje gyvenime labai yra daug tos destrukcijos. Spaudoje, televizijoje, visur kažkaip, nežinau net kodėl, aš dažnai taip galvoju, kodėl žmogų gąsdina, kodėl nori, kad jis išsigąstų, kad bijotų. Ir man kažkaip labai neramu, ir kad tai pradeda daryti teatras. Aš kai ateinu į spektaklį ir kai matai, kad kai išeina iš žiūrovai sutrikę, išeina pasimetę, išeina gavę tos kažkokios destruktyvios energijos, tai kažkaip tada jau darosi baisu. Jeigu ir menas į tai suka, tai tada, vadinasi, kažkur viskas ne ten eina, nes kažkaip bent jau mus mokė, kad menas turi transformuotą blogį. Kažkaip žmogų vesti į tą ramybę, kad jisai nebijotų. Ir nežinau, šitokios mintis, ypač pastaruoju metu dabar ateina. Kad kažkaip aš turiu atstovėti, kad aš bent tą savo mažą teatrą, kažkaip reikia kurti, kad vis tik tai ateitų žmonės ir jie, kad tos harmonijos daugėtų vis tik tai. Tai man tas kažkaip tai šitam pasauliu, šiuolaikiniam kūrybos, net pasauliu ne tik teatro turbūt, ir dailiai visur. Tas toks, bet čia yra tas ir vakarų kultūros dar turbūt momentas, kad mes taip, tarsi visą tą savo, kaip sakant, savo įtampas, taip kažkaip neatsakingai tu gali taip drėbti ant scenos ir galvot, kad toks gyvenimas, žiūrėkit. Tai kažkaip, o rytuose atvirkščiai sako, kad tu turi kažkaip artėti prie tos dieviškos kūrybos, kad tu turi apsivalyti. Tai man tai artimiau. Nors tai labai ir nemadinga, ir nepopuliaru dabar, bet jau čia aš turbūt irgi į praeitį nueinu su tom savo mintim. Štai ir viskas šiandien. Man belieka priminti, kad visas mūsų ciklo laidas sau tinkamu metu jūs galite pasižiūrėti ir internete. O visą naujausią informaciją mūsų paskyrose socialiniuose tinkluose. Ačiū, kad buvote drauge ir iki naujų susitikimų.